Cvirka neatsilaikė nuo ketvirtą kėlinį, kaip ir visas rungtynės, kažkur buvom netoli, neleidom per toli pabėgti Žalgirį. Ketvirtam kėlinį niekaip neperskaitė mūsų centrai Laverną, kad subauduoti, neturėjom baudų, tai baudodavo metimo metu, pasiekojo gaudavo taškus, kur ramiai galėjom susibauduoti, nutraukti tas atakas, kažkiek jie pabėgo nuo rezultato. Manau, šiandien, atsiprašau, trūko taškų nuo Soliuko, nes Žalgirio atsarginiai pelnė 38 taškus, mūsų 12, gan didokas skirtumas. Ir atkovoti kamuoliai, taip pat pralaimėjom, mes paėmėm 5-10, tokie skirtumai vis tiek gan nedideli, bet jie viskas susidaro, ten kažkur nesubaudavome, kažkur neatsikovojom kamuolių. Ir manau, ketvirtam kėlinį gal ten gale kokias 3 atakas gal ir galėjom grįžti, bet nesusimetėm savo metimų iš pokrepšio. Prametėm, laisvi prametėm 3 taškus, tai tiek toks komentaras. Gynyboje tikslas buvo užsispausti, užsidaryti baudos aikštelėje? Nu taip, taip, negalime ten baudos aikštelėje, ne visus žaidėjus dvigumyti, bet kai kurios pasirinktinai kai kurios žaidėjus. Ir daug maž mes susitvarkėm antroje pusėje, ten gavom kelis metimus eisi pas savo, bet jiem dvigubint prieš ką nereikia. Martynas Zigmantavičius patraukė pirmąją rungtynių pusę apskritai. Kiek esate patenkintas šio jauno žaidėjo progresu? Gerai, esu patenkintas. Žaidžia, duoda komandai naudos, gali ir pirmą numerį pakeisti, ir pirmų žaidžia. Ginasi geriau negu amerikiečiai pataikyt gali. Trečią ratą pasitinkant 8 turnyrinės lentelės vietoje, kiek šitą poziciją tenkina, kiek galbūt norėtųsi dar kilstelėti aukštyn? Aš nežinau, kaip pasižiūrėti, iš kurios pusės tenkina. Nežinau, ką atsakyti. Asmeniškai netenkina. Jeigu klausimėt asmeniškai, galėjo būti geriau, galėjo būti blogiau, nes jūsgi prognozuojate, mes kur turim būti, ten kažkur, žinau, labai toli. Ir kaip ukrainiečiai dabar rusų sako, maždaug. Nu šiaip, nėra nei blogas, nei geras, niekas nuo mūsų nėra atsiplėšę. Turim dar 9 rungtynės, su Žalgiriu sužaidėm. Matysime, kaip mes būsim sveiki, čia irgi dabar nieko negali planuoti, nei vieno rungtynių, nes nežinai, nei kas sveikas bus, nei kas susirgs, gali prieš rungtynę susirgti, ten virusų dalyvaujam, pas mus frajus sirgo per tą pertrauką ir gan šiandien labai jaučias, nes duso, matosi, kad atkarpą sužaidžia trumpai ir kvapo nėra. Apskritai, ta ilga pertrauka be krepšinio, tas FIBA langas jūsų akimis daugiau naudingas ar daugiau kaip tai gali išbalansuoti komandą? Nu, aš tai faktiškai tai išbalansuoti komandą, nes mums tas langas, tai mums tas langas mėnesį tęsės, mes per 305 dienas, 36 trečias rungtynės tik tai žaidžiam, tai tas langas neužsidaro jisai pas mus. O šiaip tai šiuo atveju, kuris buvo, tai gal mums išėjo į naudą, nes daug žaidėjų ten gydėsi savo sveikatos problemas, turėjom viruso atvejį. Gerai, kad priėjom prie šių rungtynį, jau daug maž visi. Congratulations to my players. Was not easy game for us at all. After this double week traveling, I feel very tired, but I didn't play, you know. And I expect tough game. We know that we play against offensive team. We cannot let them to score 3 points. And more or less we succeed, you know. We receive around 60 points. We couldn't find really good rhythm in offense, but in the clutch moment, we find a way to make this difference, you know, and to keep until the end. Tai trenerio komentarus apie rungtynės, tai treneris pats sveikina savo žaidėjus, sako, tai, jog tai nebuvo lengvas rungtynės, po 2 savaitės ir jis visiškai jų nekaltina. Treneris pats tikėjosi, kad tikrai nebus lengvas varžybos, nes žaidė būtent prieš puolančią komandą, bet lemiamuose momentuose Kauno Žalgiris sugebėjo atrasti tam tikrus tarpus ir pasiimti pergalį.
How serious is Tyler Cavanaugh injury? Not serious. He twists his ankle a little bit, but you know, we expect him to be ready for Barcelona. Treneris sako, jog Cavanaugh trauma nėra labai smarki ir tikisi, jog žaidėjas sugrįš į rikiuotę greitu metu. How do you personally react to that situation where Ty Webster got two technical fouls? Actually, I was very calm. He tried hard. He didn't play long time, you know, he was sick. I was not there, you know, I didn't see what the trash talk he make. It's normally unacceptable, you know. But it's not also first time, you know, I mean, it's already did this. Okay. He need to at least know when to stop, you know. You know, he showed emotion, no problem, but today we didn't pay, but next time maybe, you know, will be very crucial. Tai trenerio komentarus apie Ty Websterio dvi technines pražangas, tai treneris pats sako, jau buvo ramus. Ir kalba apie Ty Websterį taip, kad jis pats stengiasi. Treneris nematė tiksliai, ką negirdėjo, ką tiksliai Ty Websteris pasakė, bet mini, kad tai ne pirmas kartas, kai Ty Websterio emocijos ima viršų.